Mere, kada pradėjote bėgioti? Dabar prieš kelias minutės. O jeigu iš tikrųjų tai prieš 1,5 metų iš naujo, o studijų laikais, mokyklos laikais daugiau bėgioju. Esate vyturys ar pelėda? Pelėda. Dėl ko gerai būti Vilniaus miesto meru? Dėl to, kad labai įdomus darbas. Yra ir sisteminių tokių dalykų, kur galvoti daug reikia, ir labai praktinių, ūkiškų. Tai man tas labai tinka. Kodėl šiandien bėgate būtent Neries krantinę? Dėl to, kad bėgioti palei vandenį ir palei gamtą, palei medžius visą laiką yra labai gerai. Tai ir dar dėl to, kad šita vieta, bent jau mano tiksluose, turėtų būti tokia, kuri tikrai būtų pritaikyta bėgiojimu, nes dabar jinai dar nėra labai pritaikyta. Tai kaip įsivaizduojate Neries krantinę po metų? Na tai va, taip. Žiūrint po metų nuo dabar, tai nebėra va čia tokių armatūrų kyšančių, nebėra duobių, plokščių suvirtusių, yra šiukšliadėžė stovi, suoliukai stovi, yra tiesiog normali vieta, bet kas dar svarbiau, tai po 2 ar 3 metų, iš tikrųjų tai turi būti ir bus tokia vieta, kur praeiti, pravažiuoti dviračių riedučiais ar kitaip, galima labai patogiai ir iš tikrųjų traukos centrų yra, pradedant laiveliais ir baigiant bet ko kitu. Kas jūs labiausiai įkvėta? Mane kas labiausiai įkvėpė? Nežinau, kas labiausiai įkvėpė. Mane tai idėjos iš tikrųjų įkvėpė. Aš užsidegu dalykų, na, kad galima kažką padaryti geriau, kitaip. Ir jeigu pavyksta tai realizuoti, padaryti, kad būtų rytoj geriau negu vakar, mane tai labai veža. Žiniasklaida jūs jau vadina bėgančių meru. Kaip jums toks epitetas? Jaučiuosi truputėlį nenusipelnęs, nes nebėgioju tiek daug. Ir kai žinau žmonės, kurie bėgioja maratoną ir per savaitę bėga ten 150-200 km, tai jie nusipelnė tokio epiteto. Aš per savaitę man 10 km užtenka. Ką keičiate Vilniaus mieste? Iš tiesų, mano tikslas yra pakeisti Vilnių taip, kad Vilnius tikrai būtų pagal vilniečius, kad jame būtų labai malonu ir gera gyventi, pradedant nuo darbo vietų, kad būtų daugiau gerai apmokamų darbo vietų, baigiant aplinką, kad vėlgi tokios puikios vietos kaip šita atrodytų žymiai geriau. Na ir aišku, visi būtiniai dalykai, kad, na kaip, kad vaikai į darželį galėtų patekti. Nuo ko bėgate? Pas ką bėgu? Pas ką bėgate? Nežinau pas ką. Iš tikrųjų, tai gera nuotaika, smagumą ir gera savijautą. Geriau bėgti ryte ar vakare? Man vakare. Bėgti vienam ar dviese? Ir vienam, ir dviese, ir dideliu būriu, visai labai gerai. Kodėl apskritai verta bėgti? Geresnė sveikata, geresnė nuotaika. Na, gerai, bėgti yra gerai tiesiog. Kas nepabandė, turbūt to neįvertins, nes atrodo, ką, bėgi, prakaituoji, pavargsti, bet iš tikrųjų tas jausmas po to, o iš tikrųjų ir minčių išsivalymas bėgimo metu yra labai puiku. Kokią trasą šiais metais rinksitės Danske Bank Vilniaus maratone? 10 km. Man užtenka. Kelintas tai bus jūsų bėgimas? Nedaug iš tikrųjų, aš masinio bėgimo bėgęs, trečias tai bus bėgimas. Kokiu oru labiausiai mėgstate bėgti? Man geriau lietus negu karšta saulė. Ką norėtumėt aplenkti maratone? Aplenkti? Man užteks, jeigu aplenksiu 1 valandą, tai su kažko konkrečiu nelinktiniauju. Kas jums atneša sėkmę? Darbas, kaip ir visiems kitiems turbūt. Su kokiu žmogumi norėtumėte kartu nubėgti maratoną? Maratoną nenoriu, ačiū. Bet mažesnį atstumą tai taip. Ir jeigu 10 km, tai norėčiau prisišnekinti savo žmoną bėgti 10 km. Kai nesinori keltis iš lovos ir reikia dirbti, kaip save motyvuoja? Nu, keltis nesinori tada, kai miego mažai būna. O kaip motyvuoju, tai nu, tiesiog žinau, kad diena laukia prasminga. Tai geriausias motivatorius. Koks iki šiol yra jūsų didžiausias iššūkis? Didžiausias iššūkis yra būti geru Vilniaus meru. Ir tikrai iš tą iššūkį dabar koncentruojasi. Kaip nesustoti siekiant tikslo? Reikia bėgti, nesustoti. Skalėje nuo 1 iki 10, kaip labai dabar nori atsistoti? Nenoriu visiškai.